kai 35 808,46 suinvestuoti doleriai gali per metus pasyviomis pajamomis uždirbti ir išmokėti $9,536,32 Nuo 2023 metų pradėjau formuoti pasyvias pajamas kiekvieną mėnesį išmokant investicijų portfelį ir šiame video pasidalinsiu, kaip sekasi turimoms investicijoms, parodysiu, kur ir kaip suinvestavau papildomą $1150, pasidalinsiu, kiek per praeitą mėnesį gavau pasyvių pajamų, parodysiu, kurios turimos investicijos augo daugiau nei 20 ir daugiau nei 30% vertė ir taip pat parodysiu, ką darau su investicijomis, kurios krito vertėjai. Tai jeigu žvalgaisi investavimo idėjų ar informacijos, kaip gauti pasyvias pajamas iš investicijų, žiūrėk video iki galo, būsiu labai dėkingas, jeigu už šios apžvalgos paruošimo spustelsi like mygtuką, o jeigu spustelsi subscribe mygtuką ir ant varpelio, būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą. Ačiū tau ir už tai, kad skiriai kelias sekundės spustelti like mygtukui. Va, su šią nuorodą gali detaliai matyti ir sekti visą mano investicijų portfelį, tik perspėju, nuoroda veiks tik per internetinę naršyklės versiją. Taigi, nuo 2023 metų pradžios pradėjau formuoti ir po truputėlį didinti pasyvias pajamas kiekvieną mėnesį išmokant investicijų portfelį. Pradėjau nuo +- $24,000 ir šiai dienai suinvestuota savo pinigų yra $35,808,46. Ir kas yra įvykę per šiuos 1 metus ir 9 mėnesius. Tai 2023 metų rudenį esu padaręs kelias korekcijas, pardavęs vienų įmonių akcijas su pelnu ir įsigijau kitų investicijų ir šiam momentui turiu vieną skaudžiausią investiciją, kuri šiam momentui turi $1054 ir 74 centų nerealizuotą nuostolį. Kas reiškia, jeigu dabar parduočiau šią investiciją, turėčiau tikrą nuostolį, bet pakol jį moka pasyvias pajamas kiekvieną mėnesį ir pakol neatsistatė jos vertė, aš jos tiesiog nepardavinėsiu ir nerealizuosiu nuostolio. Fondas šiai dienai nuo 2024 metų vasario man yra išmokėjęs $359 ir 89 centus distribucijom, tai čia yra kaip dividendai iš akcijų, tik iš fondų yra distribucijos, kas yra trigubai mažiau negu nuo tada yra pakritusi fondo vertė, bet kaip ir minėjau, nuostolio dar jokio neturiu, nes dividendus ir toliau gaunu kiekvieną mėnesį, o investicijos nepardavinėjau į nuostolį. Ir tai yra modernos kompanijų akcijų pasirinkimo sandorių fondas. Metų pradžioje galvojau investuoti į pačią kompaniją, perkant jos akcijas, bet nusprendžiau investuoti į pasirinkimo sandorių fondą, o pačios kompanijos akcijų kaina yra pakritusi kiek mažiau 35%. Apie didžiausią skaudulį tiek, dabar apie kelias investicijas, kurios labiausiai išaugo vertėje. Tai Main Street Capital, tai yra verslo vystymo kompanija, ją turiu nuo pat pradžių, kai pradėjau formuoti šį investicijų portfelį. Pačios kompanijos akcijos yra paaugusios 36,17% vertė, kas yra $1086,21 nerealizuoto pelno ir per visą laikotarpį kompanija man yra išmokėjusi $553,95 dividendais ir ji taipogi išmoka dividendus kiekvieną mėnesį. Tai realiai nerealizuoto pelno bendroji sumoje būtų $1640 ir 19 centų per 1 metus ir 9 mėnesius, suinvestavus $3002 ir 67 centus. Antroje vietoje 2023 metų spalio 19 dieną nupirktos Gladstone kompanijos akcijos. Tai tuomet dariau kelias korekcijas portfelį. Tai per 11 mėnesių šios kompanijos akcijos paaugo 20,85% vertė, kas yra $716 ir 10 centų nerealizuoto pelno. Ir kompanija taipogi yra išmokėjus $279 ir 40 centų dividendais. Kaip ir ankstesnė kompanija, jinai išmoka dividendus kiekvieną mėnesį. Tai gaunasi per 11 mėnesių $995 ir 50 centų nerealizuoto pelno, suinvestavus lygiai $3003. Na ir trečioji investicija tai Arbor Realty Trust. Ši kompanija moka dividendus kas 3 mėnesius. Per 1 mėnesį ir 10 dienų kompanijos akcijų kaina paaugo 18,62%, kas nuo $2,923,31 suinvestuotos pinigų sumos yra $544,34 nerealizuoto pelno, plus lapkričio gale kompanija turėtų išmokėti $95 ir 89 centus dividendais ir toliau mokės dividendus kas 3 mėnesius.
Bendrai iš 17 skirtingų investicijų portfelio šį mėnesį gavau $837.41 pasyviomis pajamomis ir dar gavau $80,57 iš kito investicinio portfelio, kuriame investuoju taikant dividend grab strategiją. Viso $917.98 per mėnesį, kas gaunasi 29,77% metinių palūkanų nuo investuotos sumos. Tai bendrai per visą laiką iš šio investicinio portfelio per 21 mėnesį sugavė $6,261.39, o ateinančių 12 mėnesių prognozė yra gauti $9,536 ir čia jeigu aš nieko daugiau neinvestuosiu, o tiesiog iš šito paties investicinio portfelio, bet mano planuose yra kiekvieną mėnesį reinvestuoti gaunamus dividendus, plus investuoti savo pinigus, tai per ateinančius 12 mėnesių planas yra iš tiesų gauti dar daugiau. Na, o jeigu parduočiau visas investicijas ir realizuočiau turimą $189.30 nuostolį, nes nors kai kurios investicijos ir yra paaugusios vertėje, kitos yra pakritusios vertėje, nėra nei vienos investicijos, kurios kaina būtų nepakitusi nuo to momento, kai ją nupirkau. Taip tiesiog nebūna, investicijų kaina nuolat kinta. Tai nuostolis būtų tik iš pirkimo ir pardavimo skirtumo ir tas nuostolis būtų $189, bet bendrai esu pliuse įskaičiuojant gaunamus dividendus. Na ir šiandien suinvestuosiu papildomai $1,150 į YieldMax Ultra Income Strategy fondą, kuriame dirbantis investuotojai prekiauja skirtingų kompanijų pasirinkimo sandoriais ir uždirbamo pelną išmoka investuotojams kiekvieną mėnesį. Praeitą mėnesį iš šio fondo gavau $153.26 nuo suinvestuoto $1,898.52, kas metinė procentinė išraiška yra 96,89% nuo suinvestuotos pinigų sumos. Tai šiandien suinvestavus dar $1,150 šio pat mėnesio antroje pusėje iš šio fondo turėčiau gauti viso $250.88 pasyviomis pajamomis. Dabar kaip atrodo pats investavimo procesas? Investuoti į šį fondą yra reikalinga online brokerio paskyra, per kur būtų galimybė pirkti į ją fondus. Aš jau daugiau nei keli metai investuoju per FIDO24 brokerį. Jeigu dar neturi paskyros, video kortelę rasi mano paruoštus registracijos ir naudojimus instrukcinius video ir video aprašyme bus vardinė nuoroda, su kuria registruojantis galėsi gauti atsitiktinę akciją dovanų. Brangiausia šiai dienai akcija, kurią galima gauti, yra BlackRock akcija. Na ir taip pat galima gauti papildomai iki 20 akcijų dovanų, pradėjus investuoti, bet apie šią akciją neišsiplėsiu, įdėsiu nuorodą video aprašyme, akcijos sąlygas ir nuolaidos kodus. Tai susikūrus online brokerio paskyrą ir persivedus į ją pinigų, prekybos skiltyje paieškos lange suvedu fondo trumpinį ULTI_US, pasirenku jį, nurodau, kiek noriu pirkti fondo vienetų, aš pirksiu 100 vienetų, man iškart parodo, kad suinvestuosiu $1,150, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, spaudžiu patvirtinti ir nuo šio video filmavimo dienos po 2 savaičių ir po to kas 4 savaitės iš šio fondo gausiu pasyvias pajamas. Visas mano investicijas gali matyti ir sekti su šia nuoroda, kuri dėja veiks tik per internetinę naršyklės versiją. Spaus subscribe mygtuką ir ant varpelio, kad nepraleistum naujausių investavimo naujienų ir idėjų, nepamiršk gauti nemokamų akcijų dovanų. Šitame video pamatysi, kaip greičiau nei per 10 minučių susikurti online brokerio paskyrą, sėkmingų investavimų ir pasimatome kaip visat ketvirtadieniais, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais.